Profesorius Vytautas Landsbergis apgailestavo dėl savo pasisakymo apie pedofilus ir homoseksualus. Feisbuke vakar vėlai vakare jis rašė, cituoju, mano žodžiai iš interviu interpretuojami neteisingai. Aš apgailestauju, kad ta interpretacija dabar eskaluojama ir dalį visuomenės tai skaudina. Citatos pabaiga. Vakar portalai TV3.lt Landsbergis sakė manantis, jog Bartoševičiui buvo nutekinta informacija apie teisėsaugos tyrimą. Tačiau sakė abejojantis, kad tai padarė konservatorių partijos nariai. Landsbergis svarstė, cituoju, kodėl jie turi kokiam nors pedofilui pranešinėti perspėjimus? Gal jie patys slapti pedofilai? Ką aš galiu pasakyti? Juk to būna. Aš žinau, ir kaimyninėse šalyse vienas ministras pirmininkas buvo išaiškintas. Aš nežinau, ar pedofilas, ar tiesiog homoseksualas. Citatos pabaiga. Laisvės partijos deleguota teisingumo ministrė Evelina Dobrovolska konservatorių partiją paragino atsiriboti nuo tokių pasisakymų. O žmogaus teisų centro vadovė Jūratė Juškaitė sukritikavo socialinėje erdvėje plintantį žmonių menkinimą dėl jų amžiaus. Vakar po Landsbergio išsakytų minčių pasigirdo raginimų rimtai nevertinti Landsbergio pasisakymų, kadangi jam jau 90 metų. Vytauto didžiojo universiteto politologas Ignas Kalpokas tvirtina, kad profesoriaus apgailestavimą reikėtų vertinti kaip atsiprašymą. Man tai pasirodė pakankamai panašu į atsiprašymą ir, na, iš tiesų labai tokia paini situacija. Viena vertus, na, kam nepasitaiko neteisybę pasakyti tiesioginėme eteryje, kita vertus reikia pasakyti, kad tai signalizuoja ir na, tam tikras gilesnės problemas mūsų visuomeniai. Iš tiesų, ne vien tik tai gerbiamas profesorius ir ne vien tik tai tam tikros amžiaus grupės, kaip viešoje erdvėje bandoma apeliuoti atstovai, deja dažnai neskiria sąvokų homoseksualumas, pedofilija ir įvairūs kiti dalykai. Ir čia, man atrodo, tas labiau atidengia ir platesnės problemas mūsų visuomenėje, o ne vien tik tai, kad profesorius Landsbergis šioks yra nors. Bet pone Kalpokai, ta mintis, na, kam nepasitaiko, gal jinai turėtų būti netaikoma tokiems asmenims, na, kaip profesorius Landsbergis, kaip prezidentas Gitanas Nausėda, kuris kartais irgi pasako tokių frazių, kurios labai paskui, na, kyla diskusijos visuomenėje. Galbūt tokie asmenys kaip tik, na, turėtų kažkaip daugiau kartų pasvarstyti galvoje, negu pirmiau pasakyti ir paskui pagalvoti. Sutikčiau, kad apsvarstyti, kas yra sakoma, arba bus dar tik sakoma, yra labai svarbu, bet man atrodo, tuo pačiu apie žmogų daug pasako ir reakcija į klaidas, kurios yra padaroma. Šiuo atveju tikrai buvo padaryta klaida, buvo tai, kas pasakyta, tikrai buvo nepateisinama. Bet, na, bent jau tai, kad ta klaida yra suprantama, dėl jos apgailestaujama, pripažįstama, kad tikrai buvo pasakyta netiesa ir tas sąryšis, kuris buvo nubrėžtas, tikrai yra neteisingas ir neegzistuojantis, na, tai vis dėlto, aš manau, yra laikytina solidaus ir pagarbos verto politiko arba šiaip visuomenės veikėjo požymį. O kad, na, buvo pasakyta tikrai ne tai, kas turėjo būti pasakyta, tai čia tikrai kvestionuoti šito nereikėjo. Bet kaip vertinti tai, kad profesorius pasakė, na, nepasakė žodžio atsiprašau, jis pasakė apgailestauju, kad kiti nesuprato. Tai taip išeina, kad, na, kiti mes nesupratome, ką jis norėjo pasakyti. Kaip tai vertinti tokią detalę? Na, tai yra, ko gero, gana tipiškas profesorius Landsbergis ir stebint jo retoriką ilgą laiką, čia ko gero yra artimiausia, ko tik tai įmanoma sulaukti iš jo atsiprašymo srityje. Ir, na, taip aišku galima sakyti, kad nebuvo tai pilnas atsiprašymas. Toks atsiprašau, bet neatsiprašau iš dalies. Bet, na, vis dėlto aš labiau susikoncentruočiau į tą faktą, kad bent jau buvo neužsispirta, ne bandoma kažkaip kastis vis giliau ir giliau ir giliau į kampą, kas apskritai buvo būdinga pastarąsias kelias savaitės tos pačios Tėvynės sąjungos atstovams, o, na, bent jau iš dalies ta klaida pripažinta.
Viešai dar taip pat kalbama po tos citatos, kad na, jam jau yra 90 metų, tai esą jau nereikėtų kažkaip jo žodžių rimtai priimti. Būtent tokį pasvarstymą kai kurie jau vertina diskriminaciją dėl amžiaus. Į kurią pusę jūs linkstate? Aš labiau linkčiau į tą antrąją pusę, kad iš tiesų amžius nėra esminis faktorius ir kaip jau minėjau, iš tiesų nėra tai, kad konkrečios amžiaus grupės žmonės šiuo atveju negeba kartais atskirti arba kai kurie politikai strategiškai suplaka į vieną vietą homoseksualumą, pedofiliją ir kitus dalykus. Tai šiuo atveju aš tikrai nemanau, kad amžius yra tas esminis faktorius ir kitas dalykas, na, iš tiesų mums kaip senėjančiai visuomeniai reikėtų gal ir rimčiau traktuoti vyresnio amžiaus žmonės, turinčius savo nuomonę ir ją išsakančius. Su jie galima nesutikti, ji kartais gali būti ne visai sutampanti su tuo, kur šiandienos visuomenė yra nuėjusi, bet vis dėlto sakyti, kad na, jeigu jau pasiekė tam tikrą amžių, tai tiesiog turi sėdėti užpečkyje, ko gero, na, tai irgi nėra ta visuomenė, kurios mes norėtume. Ir pabaigai, pone Kalpokai, ar partija turėtų sureaguoti oficialiai, kažką pasakyti ir savo poziciją pareikšti, ar taip ir gali visą tai ir baigtis, praslysti ir pasimiršti? Na, normaliomis aplinkybėmis aš sakyčiau, kad partija turėtų sureaguoti ir išreikšti savo nuomonę, vienai per kitaip atsiriboti nuo teiginių, kurie buvo pasakyti. Kita vertus, turint omenyje tai, kaip nesėkmingai ir, drįšiu pasakyti, nekompetentingai buvo reaguojama į dalykus visoje Bartoševičiaus skandalo istorijoje, galbūt šiuo atveju vis dėlto konservatorių partija ir jos vadovams būtų geriau ir nutylėti, nes kas žino, kas dar gali būti pasakyta.